kokie apvaliausio sporto kamalio fanai? Apvaliausio kamalio? Nes futbolas kaip ir nenuspėjamas, kažkas tokio. Eikime su vilniečiais pakalbėti apie futbolą. Sekmadienį Lietuvos futbolo rinktinė žais prieš Čekoslovėniją. Kaip manot, kuri rinktinė praloš? Lietuvos ar Čekoslovėnija? Du vienas mūsų. Nesenai priėmė taisyklę, nežinau, ar girdėjot, kad už papleksnojimą per užpakalį ar savo komandos draugų ar kitam geltoną kortelę gali ištraukti, nes tai skatina homoseksualumą. Ne, žiūrėk, ne dabar, nu draugiškai, sportiškai, ne. Turėtų susijęs. Matyti yra rizika, ar ne? Čia nevyriškas elgesys. Aš manyčiau, kad turėtų būti duodama raudona kortelė. Dangerless, growing the money stays on the automobile, polluting the air that's blowing. We happy not knowing, so we never gonna know. Something about being flashy, head to toe. With the signs, I had to sell. Demise, it never melt. I'll survive, but the kids need help. So right outside, get yourself out. Yeah. Dabar... kuris ten klausimas? Geriausias aktorius futbolo pasaulyje, Cristiano Ronaldo. Praėjusią savaitę gavo pasiūlymą iš ispanų telenovelės vaidinti toje ispanų telenovelėje 2 metus. Ir ką jūs manote apskritai apie vaidybą futbole? Nu, vaidyba, aš manau, šiaip yra tarsi tramplinas į tolimesnę, nežinau, pavyzdžiui, į tolimesnę, į būtent į teatrą. Jis galės ten atsispaisti, nereikės ištėti. Sportas yra beveik vaidinimas. Sportą maišyti su kažkuo, su komercinė, tai yra žemas dalykas. Mūsų rinktinė gal ir ne pati stipriausia pasaulyje, bent jau Portugal, and we're cheering for Lithuania and Portugal. Lithuania team is the best, bro! Pažadu palaikyti Lietuvos rinktinę. Nu, pažadu, pažadu. Aš pažadu palaikyti Lietuvos rinktinę.